Jeigu mes kalbam apie LGBT paauglius, apie LGBT jaunimą, tai yra ypatingai jautri grupė ir ypatingai skausmingos pasekmės. Man atrodo, kad svarbu suprasti kontekstą. Lietuva 3 kartus viršija ES savižudybių vidurkį. Lietuva pirmauja pagal patyčių tarp vaikų lygį, o jeigu kalbėsime apie paauglius, tai patyčių lygis yra aukščiausias ne tik tai Europoje, bet ir visose vakarų valstybėse, įskaitant Ameriką ir Kanadą. Tai mūsų paaugliai iš tikrųjų vieni kitiems yra ir labai žiaurūs ir kartu yra labai pažeidžiami. Kodėl? Nes mūsų visuomenė dominuoja smurto kultūrą. Mes vieni kitiems esam labai žiaurūs. Ir aišku, duoda kokią baisią pasekmę. Per metus mūsų žudo maždaug 2 klasės vaikų. O tie vaikai, kurie yra patys pažeidžiamiausi, yra tie, kurie yra patys nekenčiamiausi. Ko mūsų visuomenė labiausiai nekenčia? Kokia fobija pas mus stipriausia? Homofobija. Todėl vaikai, kurie atranda, kad jie nėra heteroseksualūs, kad jie yra homoseksualūs ar biseksualūs, kad jų seksualumas nepapuola į tą daugumos, į tą pripažintos normos standartą, jau ir taip jaučiasi iš tikrųjų pasimetę, sutrikę ir jiems reikia papildomos pagalbos ir paramos. O ką jie gauna vietoj to jie gauna atstūmimą, izoliaciją ir patyčią. Tai todėl, jeigu mes norime, kad mūsų vaikai išgyventų, kad jie nesižudytų, kad jie prisitaikytų ir šitam pasauliu galėtų kurti ir gyventi, mes turime nustoti tyčiotis tuoj pat, dabar.